šitam atrodo, kad tik nereikės ir graipštą. Sėda gražiai. Čia bus jau koci baranka. Konkursas rudeninis ešerys skelbiu baigtas. Sveiki, bičiuliai. Su jumis sveikinas klubas Fishing with Style ir aš Simonas. Tai ką tik iš po žvejybos. Žuklė tikrai nebuvo viena iš pačių lengviausių. Reikėjo iš tikrųjų biškai padirbėti. Tad man į pagalbą atėjo dropshotas. Ir viską, ką naudojau, kaip ką dariau, pamatysite šiame video. Tai smagaus žiūrėjimą ir didelis ačiū jums, kad padedat mums klubui aukti, mūsų YouTube kanalo aukti. Prenumeruojate, spaudžiate like, komentuojate bei dalintas su draugais. Didelis ačiū jums už tai. Ką dabar, smagaus žiūrėjimą. Iki! Nu ką, hebrytė, švėl žvejybui. Šiandien ors baisulinis rūks. Tai nežinau, kaip čia bus, bet va antrų metimų pirms žuvelioks. Va. Fish up ušiats, kai visada pradedu. Gal į laisvę. Nu ir žiūrim toliau. Jau iš tikrųjų ešeriai nebėra tokie aktyvus. Tai pasiimau biškį kitą kotuką, kad galėčiau pažaisti su 3-4 gramais. Ir dar turiu susirišęs, kaip visada, maksimus gravity su dropshotu. Žiūrėsim, kaip čia šiandien bus. Pirma va žuvis ant džiga. Nu, ne ant džiga, realiai porą prasukimų ir tokį ilgesnę pauzę. Ir atsilipė ašeriuks. Nemažas vėjas ir baisulinis rūkas. Op. Antras ašeriuks. Tik tokia dydžia šiandien. Sunkiai. O, koksai. Rubuilis ant dropshoto. Lituks, maksimus gravity ir dropshot. Vos ne vos atsiliepė. Nu ką, gražus. Turim dar vieną. O, tik tas šitas. O, paspaučiu.
tam atrodo, kad nereikės ir graipštą. Ne, išsikelsim taip. Opa. Tai. Dropshot Flatox Fish Up. Gražus ešerys. Leidžiam iš karto į laisvę. Nu ką. Trečia žuvis jau per tiek laiką. Dirbam toliau. Ir čia ko ilsėtis. Dirbti reikia. Gal atsilieps. Tikėkimės. Sėda gražiai. O čia bus jau, manau, ne ešerys. Tikriausiai bus ne ešerys. Nebent jau bus geras. Smūgis tai buvo, oho. Pažiūrėsim, ne ešerys. Ne ešerys. O kokia pikta. Nu, ateik. Opa. Nu. Čia dabar. Op. Nu va, į Nijolį papuolį ant dropshotą. Lietuks. Gražiai jis naputį bakt. Ir gražiai ir atė. Greitas paleidimas. Viskas ok. Jau iš kart iš smūgio supratau, kad tikrai ne ešerys. Jis jau kalia kaip reikals. Op, turim kibimą. Op, vėl sėdė. O dabar tikrai ešerys, bet nemažas, sakyčiau. Gražiai kuota lenkia. Aha. Tikrai nemažas. Opa. Opa. Gražus. Oh.
O, koks grožis. Koks gražus dropshot ir flittuks. Gražus. Kiek čia yra? Čia žiūrim. Nu. Kiek čia bus? O. Gražus ešerys. Dirbo dropshots, nieko negali sakyti. Iš tikrųjų tokiu metu, kaip dabar, su tokiu oru, tai pagrindas dropshots ir jigriks. Kibimai tai, kaip sako, virpinu ir iš karto būna smūgis, ne ant pauzės, kaip iš tikrųjų dažnai būna, o pačių virpinimų metu. Realiai principas lygiai toks pat kaip žiemą gaudom savo vežėlį. Virpini. Ir kala. Arba ant pauzės, arba virpinimo metu. Čia dabar visos žuvis užkibo virpinimo metu. Sveiki, draugai. Tai ką, pagaliau į pabaigą mūsų konkursas. Tai konkursas rudeninis ešerys skelbiu baigtą. Ir ką dabar mes padarysim, tai išrinksim vieną laimingąjį, kuris laimės šituos prizus. Ir konkursų nugalėtojas žiūrim į ekranus. Sveikinam nugalėtoją. Ir draugai, tai tikrai nėra paskutinis konkursas. Konkursų tikrai bus daug. Begalės, dalyvaukit. Stebėkit mūsų veiklą. Nu ką, o dabar keliamės atgal į žvejybą. Yra. Yra šeratis. Dropshotas. O, tik skoksai. Šitam veiklą graištą reikės. O. Dropshots ir flittuks. Ką leidžiam atgal?
auksinis žuvelė. Nu viskas čia gerai, po biškį tos žuvis rankiojas. Iš tikrųjų pirmą kartą šiemet paėmiau dropshotą į rankas. Tai pirmą tokį žuklį gaudant dropshotą šiemet. Realiai pradėjau ešerių žuklę tik tai su dropshotu. Nuo dropshotą pradėjau viską realiai. O šiandien pirmą tokį žuklį. Iš tikrųjų smagus tas dropshots. Aišku, reikia tinkamai pasirinkti kvotą jam. Aš naudoju Maximus Gravity Extra Fastas, yra nuo 3 iki 12 gramų. Idealiai tinka dropshotui, ko mes galėtumėm masalą išjudinti. Opa, kaip gražiai. Net iš rankų plėšė. Kaip minėjau, labai gerai tinka dropshotui. Iš tikrųjų, lengvas, jautrus ir puikiai atidirbantis žuvies smūgius. Kotas toks mažutis, bet vos meškeris neišplėš iš rankų. Gaudau ant flituko fišepą, ta pati spalvikė legendinė, žalia su blizgučiais. Po biškį. Rankiu jam. Pikti jie kivelniai. Darba taip patys matot, koks čia darbs yra. Užmeti. Laikai valai tempės. Nu ir duodi. Virpini. Realiai tas patas paskai žiemas su avižėlė. Didelio čia mokslo tikrai nereikia. Tiesiog reik pasirinkti tinkamą įrankį. Ir viskas jums išėjęs. Valas mano 0,4 palė japono. Svarelis 12 gramų. Nu, pažiūrėsim, koks čia divins piks. Teik. O. Matot, kimba. Dabar tai bus. Nežinau, ką čia turiu. Bet smūgis tai buvo nerealus. Nei nuo dugno pakelti. Jeigu ištrauksiu, tai bus įdomu jums parodyti. Kots į paranką. Nu ką. Neįsivaizduoju, kas čia bus per žvėrį. Bet nieko nepadarau. Labai atsargiai.
Va, turim lydeką. O, nedidelė. Nu, tikėkime, gavo į snapuką. Jo, į snapuką. Gal nenuėjo. Bet smūgis tai buvo smagus. Didelio sunku paimti. Slidu kevelinti. Na jau. Kota iki 5 gramų. Sulenkia kaip priklauso. Nu, tikėkime, dabar neiškris, kaip praeitė. O, gražuolė. Pikta, pikta. Nu, įskaitinį. Ką? Leidžiam atgal. Lauk. Jėga. Na ką, bičiuliai. Trumpas mano žvejybos aptarimas. Tai gaudžiau iš pradžių savo mėgstamų būdų džigų. Tai keli pasukimai ir pauzikė visiškai žuvis nereagavo. Ir tada susirašiau dropshotą. Ir dropshotas atsidarė visų gražumų. Ir visą tai matote mūsų vaidelėje. Na ką, draugai, dar kartą sveikinam šitų prizų nugalėtoje. Prenumeruokit, spauskit like ir būtinai pakomentuokit. Ir ką, iki kitų sutikimų. Nei žvyno, nei uodegos.